tokio ryškumo žvaigždės iš krepšinio neišeina. Ne mes turim bijoti varžovo. Tegu jie žiūri, tegu jie bijo. Jis buvo turbūt vienas iš geriausių pasaulyje. Sąjungos rinktinės kapitonas, šis kietas vyrukas. Mes ginčydavomės, kuris aš penktas, ne, tai žodžiu, mes tenais Kaune idealizavom, tai yra Modestą. Modestas buvo švyturys mūsų kartos. Dokumentinio filmo Modestas Paulauskas, krepšinio švyturys premjera sausio 3 dieną 19:30 per LRT televiziją.